Labas vakaras, gerbiami elektronščiukai. Šiandien naujas projektėlis su lietiminiu ekranėliu. Štai Nextion. 8 rėlės pajungtos. Tiksliau pajungtos 5 tik tai, bet jos yra 8. Taip pat Arduino Uno laikrodžio moduliukas ir termometras su drėgmės matuokliu. Ten kiti laidai ir knapkiais nereikalingi nuo kito projektų. Taigi, ką mes turim su tuo ekranėliu? Štai, čia padaryta tokia programėlė dabar. Kas yra čia? Štai čia galime rodo laiką, datą. Čia yra, paaiškinsiu paskui, timeris. Čia va galima keisti ekranėlio apšvietimą. Čia galima keisti, nustatyti laiką ir datą. Taip, išbandom timeris. Štai čia yra timeris. Dabar yra 19.54. Taigi padarom, kad jisai įsijungtų, tarkim, 19.55 ir kad įsijungtų 5.6. Va, nustatytas, paspaudžiu, ir dabar įjungiam timerį, raudonas, va, nespėjau, biškį, nes jau 5.5, reikia padaryti 5.6, o kad išsijungtų 5.7, taip, įjungtas timeris, štai rodo, kada įsijungs, kada išsijungs, ir tada už minutės turėtų štai. Ai, čia jungto kas kita. Ai, nu va, reikliai, čia suveikia. Čia matyt prieš tai buvo nustatęs, tik nespėjau. Vienu žodžiu, 5.7 minutę jau turėtų išsijungti va tą reikliai. Taip, dabar kas dar čia yra? Timeris veikia. Dabar yra temperatūra štai. Dabar rodo kambarį 25 laipsnius, čia ne kažko šokinėjęs, biškį prastai pajungė šitų laidų, ten tą varžą, biškį ten matyt kažkas šokinėja, biškį tą temperatūrą, bet čia nesmė. Taigi taip, nusistatomės kokią norim kambarį, tarkim temperatūrą, ne, tarkim, kad būtų 27, tarkim, 26 laipsniai. Ne? Ir tada va čia yra šildytuvas, o čia yra kondicionierius. Nes jūs galima buvo įjungti arba išjungti vieną ar kitą. Va. Nu ir tarkim, 26 nustatyti laipsnį, o pas mus rodo 20. Taigi įjungiam tada šildytuvą, jeigu mes jį paliekam. Ir tada turėtų už tą įsijungę realiai. Reiškia, jis pajungia šildytuvą man. Dabar 20 laipsnių, tai šildys tol, kol bus 26. Ne? Ir tada jisai turėtų išsijungti. Galim pabandyti, mes biškį duosim termometrui. Termometrui, va, išsijungi šitas pirma reilė, tai buvo tas timeris. Dabar pas papučiam į ir duosim temperatūrą, tada jau kai pakils už 26, turi išsijungti tą reilį. Papučiam į termometrą, žiūrim į temperatūrą. Va. Ne užkeliu. Nu, bet tarkim, nustatom tada, va, išsijungiai, bet vėl tada išsijungs, va. Čia biškį šaukinėta temperatūra, tai reikia čia patvarkyti šitą. Va, tarkim, padarysim 25. Arba 20. Nu čia tuo išsijungs, aišku, tą realiai. Va, net nerodau. Va. Nu dabar nešildau. 26, 26, va, nešildau. Aš galiu palikti jungtą, galiu išjungti taip pat ir šitas kondicionierius. Jeigu, tarkim, per didelį temperatūrą kambarį. O dabar 26, bet mes norim, kad būtų 20, tarkim, čia šaukinėjo, matot, nes 28, tai tas va, tas įsijungia,
dviem, trys gerai, mes norim padarysim, kad būtų 20 laipsnių kambarį. Ir va, įsijungia kondicionierius, realiai. Toliau dar čia yra drėgmės, drėgmė matuoja, čia yra irgi drėkintuvas arba ventiliatorius, tarkim. Nu tai tarkim, pas mus dabar rodo 70, šiam 9, aš čia biškį užpūčiau. Galim mes padaryti. Padarom 60. Arba tarkim dabar šiam 6, ne drėgmė, o mes norim, kad būtų 3-7. Dabar čia išjungta, aišku. Tai va, jeigu paspausim įjungsim ventiliatorių, tai jisai turės tada ištraukti tą drėgmę. Įsijungs realiai. Va, jungiam, va, įsijungi realiai. Matot. Jeigu aš jį, aš palieku jį. Ir jisai kol nukristi, jeigu ta drėgmė, aš jeigu, pavyzdžiui, užkelsiu, kad mum palaikytų 70, tarkim, ne? Ir turės išsijungti tada tas ventiliatorius. Kaip čia tie? Va, šiam 3, ai, čia 5% dar nustatyta gisterezis. Va, šiam 6. Čia tuos išjungiu, kad tuos rėlis ten netrukdytų. Va, išsijungia, dabar 5-9, o čia šiam 6. A, tai dabar turi drėkintuvą sveikti, nes norim šiam 6-60, bet jis išjungtas, jungiam drėkintuvą, turės suveikti, va, ir realiai suveikia. Nu, principas aiškus, čia da, aišku, reikia patvarkyti, kad nešaukinėtų tą temperatūrą, bet esmė, kad jau veikia pagal timeris, pagal drėgmę, kad reguliuotų, temperatūrą reguliuotų ir panašiai. Tai va, štai toks ekranėlis. Jungia, gali įkelti programą su SD kortele, va čia, arba su laidu. Bet paskui veikia sebe kortelis, programa įrašyta, ten gali užsidėti, čia dar meniu darytis, gali nuotraukas, backgroundus keistis, bus visas ikonas irgi pagal save, kaip nori, ten gali pasidaryti vienu žodžiu. Tai va, tiek žinių tada, iki susitikimų elektrončikai.